Bartulis man yra tiesiog žmogus kūrėjas. Jisai kažkaip idealiai man įkūnijo tą tipą žmogaus, kuris savyje suderina daug ką, aišku, kadangi genijus savyje ne vieną savybę, daug turi savybę, bet jisai buvo visų pirma kūrybiškas. Jo pats mąstymo būdas buvo tiesiog jisai galėjo iš oro sukurti kažką. Va, jisai buvo nepaprastai saviironiškas, turėjo puikų humoro jausmą, bet jį nukreipdavo ir į save. Jisai nebuvo kažkoks kandus kitiem. Jisai gal buvo kandus savo labiau. Vat, jisai buvo kuklus, bet kita vertus jisai puikiai suvokė, aišku, savo talentą ir savo misiją. Ir buvo labai įdomus jausmas. Jisai dirbo ofise, dirbo filharmonijoje Kauno. Ir iš tikrųjų, būdavo, kad paskambini, tiesiog tartis dėl koncertų, ar atsakingas jis už koncertinę veiklą filharmonijos. Ir atsiliepia tau Bramsas, tarkim, tu skambintum, arba tau atsiliepia Bethovenas. Tai vat man toks jausmas visada buvo, kad tikrai tas klasikas, tas kompozitorius, kurį aš taip gerbiu, jisai atsiliepia ir jis toks būdavo mielas tikrai su žmonėm. Ir dar vienas dalykas, ką jisai labai smarkiai paveikė mane irgi savo požiūriu į atlikėją, nes mums atlikėjams labai svarbu, aišku, irgi kokia mūsų rolė muzikoje. Jisai sakė, man pasakė, žinau, atlikėjas yra kompozitorius, atlikėjas yra kūrėjas. Aš sakau, kaip taip galima? Jisai sako, taip, paprasčiausiai dėl to, kad kompozitorius irgi yra interpretatorius, ir atlikėjas yra interpretatorius. Sakau, kaip kompozitorius interpretatorius? Jis sako, kūrėjas yra vienas. Ir mes visi tik tais interpretuojam. Ir kompozitoriai, ir atlikėjai. Vat. Tai jisai tokį turėjo labai didelę inspiracinę galią atlikėjams mums. Vat. Ir aš manau, kad jį iš tikrųjų, jisai inspiravo ir savo muziką, ir savo asmenį, labai daug ir teatro žmonių, ir kitų kompozitorių kolegų, ir atlikėjus. Vat. Ir jo muzika yra paprasta, bet tas paprastumas yra pasiekiamas tik tais, tikrai jisai genialus paprastumas. Jisai sugebėjo su nedidelėm apimtim, tarkim, su nedidelėm melodijom, nedideliu valsų išdėstymu pasiekti patį gražiausią skambesį. Parašyti paprastą ir gražią harmoniją ir melodiją, tai yra labai sunku, ypatingai šiais laikais. Ir jisai visiškai neslėpė savo meilės kitų muzikai. Jisai nepaprastai mylėjo ir Bramsą, nežmoniškai mylėjo. Dėl ko aš Bramsą apimnėjau, sakau, kad atsiliepė Bramsas. Ir jisai mylėjo ir Šubertą ypatingai. Ir daug kitų, aišku. Ir jisai visiškai neslėpė, kad bet kokia muzika yra padaroma iš kitos muzikos labai dažnai ir tai yra absoliučiai normalus procesas, tas vat, muzikos pertekėjimo iš vienų kompozitorių į kitus ir į atlikėjus. Vat, toks jisai žmogus buvo ir labai norėtųsi dar ilgiau pašnekėti, galima būtų labai ilgai apie jį šnekėti, nes jisai tokia paradoksiška asmenybė buvo, kuri absoliučiai tikrai paradoksaliai suderina savyje labai daug visko. Ir paslaptinga. Va ta paslaptis, Bartulio paslaptis, jinai išlieka tikrai. Jisai turi didžiulį kažkokį slėpinį savyje. Bet aš vieną kartą vienoje muzikos mokykloje, įsivaizduojat, buvo kažkoks vaikų koncertas. Ir aš išgirdau Bartulio dainą, kuri vadinasi muzika. Dainavo vaikų choras. Ir dainininkė sopranas ir mokytoja akomponavo. Kažkaip tas senai buvo ir mane taip sukrėtė, sujaudino ta daina. Ir savo melodija, ir žodžiais, ir harmonija. Tiesiog irgi, va, tai buvo iš tų dalykų, kada yra paprasta ir kažkaip taip gražu. Tiesiog irgi, va, tokia, va, Šuberto lygio. Ir aš kažkaip dalį, sakau, paskaitam iš lapo. Ir ne, kažkaip tai iš karto mums taip, o gal vis tik tais šitą įrašom video. Taip, mes repetavom. Mes repetavom visai kitą, bet čia šita, jinai yra tokia, ir jinai yra muzika. Ir pats Bartulis yra muzika, yra, sakau, yra žmonės, kurie
bando būti kūrybiški, bando būti originalus, bando būti muzikalus, o jisai yra tiesiog pati muzika, jisai savo buvimu yra toksai, taip kad jisai šitam kūrinį irgi, jisai nebandė būti originalus, jisai tiesiog buvo. Jisai. Man šitas kūrinys iš viso yra kaip malda, kaip Ave Marija, kaip malda Dievui, susikaupimas, meditacija. Tai yra tikrai ypatingas kūrinys kartu ir kaip ir paprastas, bet tiesiog fantastiškas. Norėčiau paskaityti poetės Marijos Katilienės eilėraštį, pagal kurį buvo sukurtas Vidmanto Bartulio kūrinys muzika, kurį mes netrukus ir atliksime. Muzika. Žemės atodusiai gilus, kai snaudžia tyliai miglotos pievos. Muzika laimė širdį pakilus, kai siela myli, aukojas Dievui. Skambėkit stygos, liūdnos, neramios. Aš būsiu lyra, te Dievas groja. Te skamba aidas po tylę žemę, visus akordus aš jam aukoju.